Gerai, paskambinam tada į liftų tarnavimo skyrių. Jo, iš pradžių susižinome numerį. 16.66, Elze, klausom. Labas, Elze. Labą vakarą. Galima sužinoti, pavyzdžiui, liftų tarnybos telefono numerį, kai užstrengi lifte. Kuriame mieste reikia? Vilnius. O kokia aptarnauja firma, nežinot? Nes dvi yra, Kone ir Schindler liftas. Duokit abiejų. UAB Kone, avarinė 270. 270. 11. 11. 11. 11. Ir Schindler liftas 8700. 8700. 70. 112. O kokia firma, kokius rajonus aptarnavo galbūt? Nerašo, žinokit, čia nėra pagal tiesiog, kas su kuo sutartį pasirašė, nėra taip tokios suskirstimo rajoninio. Okay. žiūrėk, reiškia. Išgazinam. Šitagi, žiūrėk, Schindler, aš man atrodo, žinau, kad Schindler lyg tai Gedvydžių gatvė yra. Bandyk, Gedvydžių 35 jau. Tai tu kalbėsi, aš junginėsiu. Ne, ne, tu daryk viską, o aš kažką tai supranti gerėkausiu. Tai iš galo. Ne, matai, aš turiu įrankius, tai aš pagal įrankius dėliosiu ir tu kalbėk. Nu, gerai, rėkant jų su tuo savo gerai, senišku balsu. O tai kuris šį Genvidžio? Pirmas ar antras, kur mums? Antras, Schindler. Bandom tą antrą. Tuoj, palauk, pasiruošiu visą. Davai, pjauk jau dabar. Ir garsiai pjauk, nes čia lifte viskas lokaliai vyksta. Palauk. Ai, daug kas užstrigė liftuose matyti. Čia bus sudėtinga prisiskambinti, aš spėjau. Pasižiūriu, aš tai sudėdu viską. Automatą galiu dar dėti. Ta, žinai... No, pneumatinį. Pneumatinį, tai galiu. Kūjį. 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 Gerai, dar. Žiūrėk. Gerai, aš bandau... Visos rožinės iš vidaus. Bandau skambinti tą lifto. Nu, ai, dar bandom. Užstrigę skaityki esam. O, jest. Labą vakarą, šiandien lifto varinė klauso jūsų. Labą vakarą. Tai, nu, užstrigau. Greičiau! Dūstu. Kalbėkit, prašom. Dūstu. Aš biski užstrigau, žinokit, liftą. Kur jūs užstrigote, adresą? Gedvydžių. Koks Gedvydžių? Yra daug gatvių, Gedvydžių, bet daug namų yra gatvių. Bet čia, žinokit, mane jau pjauna, kažkas iš lauko jau bando mane čia išlaisvyti. Tai aš nežinau, čia jūsų žmonės, ane, jūsų žmonės. Ne, mūsų ne. Bet jeigu jūs pjauna, tai jūsų gadins liftą? Aš nežinau, jie gadina liftą, tai čia nėra klausimo gadina liftą. Aš biski reikėjo, po to pamačiau jūsų numerį. Tai čia kaimynai ir... Tai jūs turėsite policiją tada? Pjaunu! Tai pjaunu! Alio! Tai jau čia pjauna tas duris, tai ką man dabar daryti? Tai kodėl jūs neskambinat iš lito? O tai ką aš žinau, aš nemačiau. Pasidarau! Gerai, 112, taip. Pjauna! Kas čia? Tai ką man dabar daryt? Pasakykit, kokiam adresas, kur tas... O aš nežinau, į kokį namą aš čia užėjau. Gedvydžių 51, tai koks ten pirmas tai antras? Tai ką, čia pjauna, Jėzus tos žiežabas vara man ant kojų. Tai ką man dabar čia daryt? Telefonas visai 241-10. Gerai, išlysk, jau skylę padarėm. Nu, alio. Aš lendu alio. Per skylę. Aš lendu per skylę, žinokit. Aš lendu, jie mane traukia, aš lendu per skylę. 241-10, telefoną aš matau, tai kad jūsų. Ponia. Gerai, aš skambinu. Neskambinkit, mes juokaujam. Čia yra radio berniukai iš Zip FM ir norėjom jum padaryti pokštą, nes jum labai sunkus darbas šį vakarą ir kad jisai būtų šiek tiek šviesesnis, mes jum ir paskambinam, ponia. Nu tai žino, taip nejuokaujame, Gedvydžių, nežinot kur, o ką man dabar, čia įsivaizduot, taip galite įvaryti ir infarktą žmogui. Nu, būna visko, mes radistai esam. Pone, nu, tai nesupykit, bet čia, žodžiu, yra toks pokštas teigiamas.
Teigiamas, nes taip. Čia, žinokit, aš sureagavau labai... Aš pastebėjau, mes irgi reagavome labai stipriai. O klausykit, dažnai paskambina ir būna melagingi pranešimai. Taip, paskambina. O dažnai praneša... Ir paskambina, kad įstrygė va, ir dabar iš Asanavičiūtės 46 paskambino, kad įstrygo ir nežino, kad durys nesidaro ir jokio iškvietimo. O tai seni liftai čia? Čia seni liftai ar nauji? Čia yra ir senų, ir naujų, ir nėra iškvietimo, kadangi pas mum, kada viskas normaliai, tai jeigu žmogus įstrygės, jisai skambutį spaudžia, ten mygtuką tą dispečerį iškvietimą, jisai būna geltonas su skambučiu arba raudonas, ir tada mums ateina signalas. Bet žinot, būna, kad ten sugadina tą išplėšą mikrofoną ir būna, kad neteina tas signalas. Tai ponia, žinokite, ačiū Jums labai, Jūs iš tiesų labai profesionaliai reagavote į mūsų skambutį, ačiū Jums labai už profesionalumą ir linkime Jums labai gero vakaro ir kad daugiau niekas taip nejokautų. Nu, gerai, bet žinot, taip galima ir infarktą gauti. Viskas gerai, kas gerai baigėsi. Nu, gerai. Viso gero. Jau, va, Jėzus Marija, kaip? Aš tokie ekstriokai buvo, no? Tai duris prapjaudė, suprantyki. Lysk pro tarpą. Labai gerai, tvarkoj, klausimės muzikos.